Aš neatsimenu savo gimimo, tačiau mano krantai saugo dar tolimesnius laikus nei tie, kurie suteikė man pradžią. Viename iš mano skalaujamų krantų papartynėje yra dirbtinė jūros geologinio periodo atodanga. Jūros periodas – tai žemės vystymosi laikotarpis, prasidėjęs prieš 205 milijonus metų ir baigęsis prieš 145 milijonus metų. Šias senas kaip pasaulis pasakas man seka papartynės atodangoje suakmenėjusios fosilijos. Jos mena didingą dinozaurų erą. Atodangą palieku dešiniajame krante, o kairiajame papartynės vandens malūną, kurio vandens turbina smagiai čiurlendama priverčiu suktis ir gaminti elektrą. Vingiuodama toliau, visai netoli Papilės miestelio, savuoju slėniu ir įspūdingais jo vaizdais, džiuginu Jūrakalnio apžvalgos bokšto lankytojus. Nuo šio milžino viršūnės jie mato ne tik mano vaizdingą vingį, bet ir Papilės miestelį, Jūrakalnio geologinę atodangą ir atragį. Papilės pirmąjį ir antrąjį piliakalnius, Švento Juozapo bažnyčią, 15 kamienę liepą, vingiuoju išties nuostabiomis apylinkėmis. Jomis pasigrožėti prie manųjų krantų sugūžta nemažai lankytojų. Ir dideliam mano džiaugsmui dalinasi įspūdžiais iš Šventos regioninio parko lankytojų centro. Kokių tik stebuklų jie ten neišvysta. Ir įvairiausių fosilijų, ir tik paklausykite, tiranozauro nasrų. Na, o prie įdomių informacinių terminalų kartais užtrunka kone tiek pat laiko, kiek žavėdamiesi mane supančią gamtą. Tačiau įspūdinga ne tik gamta, supanti mano nešamus vandenis, bet ir draugiškai mane pasitinkanti Avižlio upė. Tiksliau, mudviejų santaka. Likus 100 metrų iki jos, mano ir Avižlio slėniai susiglaudžia. Juos beskiria siaurutis pylimas, kuris pačioje santakoje baigėsi stačia 112 metrų ilgio atodanga. Almėdama pro ją galiu matyti pleurito ir smėlio sluoksnius, kurie, kaip kartą prasitarė mano apylinkės tyrinėję mokslininkai, greičiausiai nusėdo čia prieš 50-70 tūkstančių metų tyvuliausiame ežere. Dešiniajame mano krante, Purvėnų geomorfologinėme draustinyje, kaip jį vadina manimi besižavintis lankytojai, yra Purvių atodanga. Girdėjau šiuos kalbantis, kad Purvių atodangos aukštis daugiau nei 3,5 metro, na, o plotis apie 20 metrų. Vis dėlto gamta kartais būna negailestinga. Patvinęs vanduo kartu su įsismarkavusiais ledais metai iš metų glūdina atodangos paviršių. Dėl to ima slinkti šlaitai ir formuojasi nuogriuvos. Dar vienas malūnas, kurio turbina suku, pastatytas tolimais 1897 metais. Tai Viekšnių malūnas. Teko nugirsti, kad jis laikomas technikos paminklu. Nepaisant nelengvos jo gyvavimo istorijos, kiek menu šį raudoną plytų pastatą, jis išlikęs be didesnių pakitimų. Viekšnių ir jų apylinkių gyventojams teko nemažai pasukti galvą,
kaipgi persikelus per mane. Tik po ilgų ir nesėkmingų bandymų keltis į kitą krantą plaustais ar mediniais tiltais 1955 metais žemiau malūno buvo pastatytas gelžbetoninis tiltas. Tai ilgiausias tiltas šiame krašte. Turbūt nenustepsite, jeigu pasakysiu, kad mano krantus puošia dar vienas malūnas. Tai yra Stulpino malūnas, dar vadinamas Jautakių arba Pavenčių malūnu. Esantis Tirkšlių seniūnijoje Jautakių kaime, pastatytas 1886 metais. Dabar čia veikia restoranas Stulpino malūnas. Papasakosiu jums istoriją apie tiltą, apie kurį mano lankytojai te drįsta šnapždėtis. Sklinda kalbos, kad ten vaidenasi. Vakarais galima išvysti kareivių vaiduoklius, išgirsti šūvių garsus. Aš taip pat kartais girdžiu į šūvius panašius garsus. Bet apie ką aš čia? Tiesa, apie medinį geležinkelio tiltą, juo susimane ties Pumpurų kaimu 20 amžiaus pradžioje. 1915 metais vokiečių kariuomenė susprogdino šį tiltą. Po pirmojo pasaulinio karo tiltas buvo atstatytas. Šiuo metu naudojamas 20 amžiaus šalia senojo pastatytas naujasis geležinkelio tiltas. 2007 metais šis geležinkelio tilto kompleksas paskelbtas nekilnojamąją kultūros vertybę.